Дедас отважава про ловицу вел. Рамос ожирея лес. Вот, это паукщукой. Лауки бурайс. Рамо, грожо, а я держу весь кепс, ты ж весь бос пойко. Начало. Деда техника. Прадедами роштис. Два. Laivas paruoštas, plauksim tuoj. Laukiam. Ežeras kaip veidrodis. Kiek paukščiukų, ančių. Nenori leisti dėdų prie žuvies. Barikadoja kelio.
O, dėka duoniai. Nu, iš rankų imti. Imk. Imk. Imk, kol duodu, nu. Nu, va. Imk. Va. Ir senė atplaukia. Nu, imk, va. Nebijok. Imk, nebijok. Kol dėdas geras. Va. Ух, jis gražuolis. Va. Jei prašai, tai gražiai prašyk. O pradėsi ušti, špigų gausi. Va. Viski toliau pasitraukiu, kadrą man netelpiu, va. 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 Į darbą. Vienu daliau, gana ir varykit. Ko tau reikia? Neturiu daugiau. Viskas. Už pirštų dar va, už pirštų. Ajajajaj. Pirštas ir man reikalingas. O, mažiuk. Parduose. Žežulaitė. Nu va. Kirks, dėdai, kirsk. Va. O paukščiukų pilna. Gyvybė kunkuliuoja laivyse. Didesnius skriaudžia mažesnius. Dėdas žiežulus dresiruoja.
ruduo. Spardosi biskį. Turi kilogramai bus. Dėdas baigė savo vizitą lovysan. Išplaukiau į krantą, pagavau kažkiek, katinų nebijau. Didesnių pasiėmiau namo, smulkmė iki 100 gramų keliavo atgal. Taip kad viskas tvarkoj kol kas. Nu va dar. Paskutinis žvilgsnis. Ramus šiandien lavisas. Vėjų nėra. O dėdas truputį nuvargęs, važiuos namo. Ačiū lavisai, iki malonaus.